Kažkas ten buvo Uspaskicho vandeniu. Ar nebuvo? Nes jis nebuvo. Aš Tailandė buvau. Ruošiuosi varžybom. Ir buvo vienas lietuvis atvaręs. Skambis, vo, aš irgi Tailandė, pasimatosiu. Tu vis tiek pasportuosim kartu. Mes pasportavom, žinai. O aš po treniruočių būna darau meditacijas. Mes pamedytavom ir panašiai. Kur dabar sakau varysi? Sako, Viktoras Uspaskichas yra čia. Kviečiu irgi taip, padaryti meditaciją. Bet aš girdėjęs esu, kad jisai užsiima dabar dvasingumu. Aš žinau, kad jisai nuo politikos yra atsiskyręs. Tu nori kartu? Davai. Tai mes nuvažiavom pas jį. Penkom, iš pat ankstaus ryto atsikėlėm, nuvarėm prie jūros ir darėm meditaciją. Jisai buvo vedlys tos meditacijos, nu, prižiūri tave žmogų. Ta. Nu ir jisai manęs klausė, sako, Sergio, galim tipo, pasidaryti tą laivą, tipo, pasakyti, kad tipo, o, darėm meditaciją kartu? Mhm. Nu, sako, aišku, kodėl ne, aš paslapčių neturiu. Ta. Nu, jisai, vo, mat, mes su Sergijom, tipo, buvom, tipo, meditaciją darėm. Mhm. Jo, sako, labai, labai fainiai ir visiems, tipo, žinai, gero, tipo, visio. Ir paskui pasipylė tas šūdas kažkoks.